Opus. Septynios minutės po 16 valandos Lietuvoje. Kaip minėjau, šią valandą studijoje turėsime svečių Pietro Michelucci iš Jungtinių Valstijų Human Computation instituto direktorius jis yra. Hello, Pietro. Hello, thank you for having me. It's a pleasure to be here. It's nice to have you here. Thank you for coming. Ir taip pat pas mus yra studijoje Simona Vekeraitė, jį padės mums šiek tiek susišnekėti. Labas, Simon. Sveiki. Kol kas versti nereikia, tik taip pasisveikinam, viskas aišku. Okay, so let's start maybe with the first, the most important question. How do you feel here and since when you are here? Have you came straight from the USA or you've been somewhere else before? No, I took the scenic route. I came by way of the UK. I spent a week with my colleagues in the UK at the British Science Festival. We have this project called Stall Catchers, and we brought this. It's a game. We brought it to the pier so members of the public could come in and try it out. Great. So there is no jet lag, so you are in perfect condition. Because if you came from the USA straight, you probably would be quite sleepy now. Well, I also had a cup of coffee, so I think I'm okay. Great. Šiek tiek vertimo gal tada. Taip, klausimas buvo toks. Pietro, kaip jūs jaučiatės? Ar jūs atvykote tiesiai iš Jungtinių Valstijų? Ar šiek tiek pakeliavote prieš tai? Ir ar jūs esate neišsimiegojęs po kelionių? O atsakymas buvo, kad ne. Važiavau šiek tiek aplinkinių kelių, dar dalyvavome mokslo festivalėje Jungtinėje karalystėje. Taip pat išgėriau porą podelių kavos, todėl viskas puiku. Teskime interviu. Okay, so you mentioned that you've been in the UK and it's the same reason why you are here in Lithuania. You are talking about the same program here, right? Right. So we have this project called EyesOnALZ, and the idea is to find a way to accelerate Alzheimer's disease research. And so we wanted to take the opportunity of visiting some different countries, the UK and Lithuania, and after this I'll be heading to Austria for another series of events to help get people to be aware of this game, because when people participate in the game, it actually helps to speed up the research. Pietro, buvo paklausta, ar Jungtinėje karalystėje ir Lietuvoje jisai svečiuojasi tuo pačiu tikslu, ir taip jisai čia atvyko pristatyti savo kuruojamo projekto, kuris susijęs su Alzheimerio lygos tyrimų pagreitinimu. Tai yra žaidimas, kurio metu žmonės skatinami dalyvauti tyrimuose. Na ir po viešnagės Lietuvoje jisai vyks į Austriją, kurio taip pat laukia eilė renginių susijusi su šia veikla. So basically what you are doing is you are trying to involve as many people as you can to play your game, right? Right. So, would you like me to explain how it works? Yes, of course. Okay, so it will be easier to follow in the end. Yeah, I think so. So the basic idea is that our research partners at Cornell University in the United States have made some breakthrough discoveries about Alzheimer's disease research. Taigi, Pietro buvo paprašyta šiek tiek papasakoti apie šio žaidimo ir jo vykdomų tyrimų reikšmę, apie tai, ką jis daro. Na, ir jis pradėjo nuo to, kad jo kolegos Cornelio universitete Amerikoje tyrinėjo Alzheimerio ligą ir jie padarė šiek tiek esminių atradimų. What they found is that they invented a new technology for looking into the brain of a live animal, a mouse, that was given the human version of Alzheimer's disease. And the question they're trying to answer is a question that's existed since the beginning of Alzheimer's disease. We've always known there's reduced blood flow in the brain of Alzheimer's patients, but we never understood why. They made an important discovery, which is that it's the very tiny blood vessels in the brain called capillaries that were actually stuck at a higher rate in the Alzheimer's mice than in the normal mice.
Kornelio universiteto mokslininkai Mičigano valstijoje atrado naują būdą realių laikų stebėti pelių apkristų žmogišką Alzheimerio lygos versiją smegenis ir kraujo tekėjimo jose. Ir jie atrado tai, kad pačios mažiausios smegenų kraujagyslės kapiliarai pelių, kurios yra apkristas Alzheimerio lyga, kurios serga ją, yra visiškai blokuojamos ir kad ko gero tai yra susijęs su tuo, kaip ši lyga vystosi ir pa žmonės. Padarysime dabar trumpą muzikinę pauzę. We'll make a little pause, listen to some music and then continue about your project. Primenu tik klausytojams, kad studijoje Human Computation Instituto direktorius Pietro Michelucci, taip pat Simona Bekeraitė mums padeda susišnekėti išversti. Čia Cloud Cult kūrinys Time Machine Invention. Best of intentions, but when I screw things up, I wanna go back and make them right, yeah. Iš Jungtinių valstijų mokslininkas Human Computation Instituto direktorius, su juo mums susikalbėti padeda Simona Bekeraitė ir kalbamės apie Pietro tokią programą, kurią jis ir čia Lietuvoje pristato. Kompiuterinis žaidimas iš esmės tai yra, jis yra susijęs su Alzheimerio lyga. Ir dabar tiesiog pratęsime pokalbį apie tai. So, okay, you are telling about the computer game, so basically it's a very simple, from that part of the player,
It's like a simple computer game. How does it look like? Right. So the problem we're trying to solve is that for the university researchers doing the Alzheimer's disease research, it takes an entire year to analyze the data to answer one research question, which in the scientific world is very, very slow. So our idea, we're at Human Computation Institute, we're crowdsourcing scientists, and what that means is we're trying to find ways of building systems that allow many people to make contributions and solve a large problem that only a few people or a few machines would be unable to solve alone. So our idea was to make an online game that anyone can play, and so this is. Along with my Lithuanian colleague Egla Maria Ramanauskaita, who started this platform with me, I just say this on the side because it turns out that probably the largest part of my team lives here in Lithuania, so for that reason it's a real pleasure to be here as well. So we built this game that allows anybody, children ages 5 or 6 can play this game often better than their parents, and then we have seniors, aging populations who of course are interested in curing Alzheimer's disease who contribute as well. And it's a simple game. So you see a picture, it's actually a video, but you can sort of scroll that video back and forth, and you're looking at a single blood vessel in a mouse brain, and you have to make one decision only. Is that blood vessel flowing or stalled? Is blood moving through the vessel, or is the blood in the vessel stuck? And that sounds easy, but it can be challenging to get some of the more difficult examples of this correct. Okay, šiek tiek vertimo sutrumpintą variantą. Pietro toliau pasakoja apie mokslinį žaidimą, kurio metu žmonės gali tyrinėti Alzheimerio ligą ir padėti mokslininkams iš Kornelio universiteto. Ir Kornelio universiteto mokslininkai, kada jie pradėjo skanuoti pelių smegenis, jie prigeneravo tiek daug duomenų, kad jie jokių būdų negalėjo jų patys išanalizuoti. Tarkime, visų vieno eksperimento metu sukaupti duomenis jiems užimtų apie metus laiko, vien tai, kad jie išanalizuotų ir iš jų padarytų išvadas, ir tai akademinėme pasaulyje be abejo yra per lėtai. Tad Pietro kartu su savo kolega Egle Marija Romanovskaitė iš Lietuvos sukūrė kompiuterinį žaidimą, kuris žaidžiamas internetinėje naršyklėje, ir žaidimo metu žiūrovai, žaidėjai iš tikrųjų gali pažiūrėti trumpą filmuką ir nustatyti, ar to filmuko metu rodomas kapiliaras yra užsikimšęs ar ne. Ir tokiu būdu tas telkstinis žmonių protas pradeda mokslininkams apdoroti duomenis žaidžiant. How can you make sure that the people who are playing this game, that they are doing everything as they have to do, that they are not, I don't know, just having fun and doing anything, just clicking anywhere? Okay. Kaip jūs galite būti tikras, kad žmonės, kurie žaidžia šį žaidimą, viską daro taip, kaip reikėtų, nesukčiauja ir neištikauja? Yeah, so it's funny. This actually happened when we first launched the game. We had our brand new launch, and we allowed people to change their usernames. So when people play the game, it has points, and if you have enough points, you can go up a level. So there were some students who were interested in sending some political messages on the leaderboard. So they worked together and they coordinated so that their names would rise up the leaderboard, and then they, at the last moment when they were lined up just right, they would change their names to make a big political message on the leaderboard. Well, of course, this is not what we were hoping for when we developed this game. So we did come up with some methods, but which I'll tell you about in a moment. Klausimas juokingas, kadangi būtent taip ir atsitiko pačioje žaidimo pradžioje, kai mes jį paleidome. Tuo metu žaidėjai vis dar galėjo pasikeisti savo vartotojo vardus, ir studentų grupė norėjo ištransliuoti pasauliui tam tikrą politinį pranešimą, ir kuomet jie geriausių žaidėjų lentoje sąraše pakilo pakankamai aukštai, jie tuo pačiu metu pakeitė savo vartotojo vardus ir taip parašė ilgą pranešimą. Na, mes turime tam tikrų metodų to išvengti, apie kuriuos tai papasakosim. Can I ask you what kind of message they put?
Well, you don't remember it. Yeah, I don't remember now. Okay. Yeah. Conveniently don't remember. Okay. So the way to correct that was actually quite simple. We stopped allowing people to change their usernames. But I think you're asking about something a little different and more challenging. And so if that was interesting too. Well, I'm glad you enjoyed it. Yeah. If we're just engineering a crowdsourcing platform where we're sending the same task out to many, many people, that's more of an engineering task. So then the question is, you know, by engineering, I mean we're building something. We already know what we want to build and how it's supposed to work, and we just build it. So the science of crowdsourcing is about asking exactly those kinds of questions. Humans are unpredictable creatures, and we're trying to get scientific data out of a system that will meet the research quality standards of our biomedical research partners. So how do we do that? So the typical approach in systems like this, where you have to make a decision between one, two, three, or four different things, which are called classification systems, is to use a wisdom of crowd approach. So maybe you've heard this expression. The famous example is at the fair, many people go and try to guess the weight of a person, and whoever gets the closest gets the prize. But what they found is that the most accurate or the best predictor of the person's weight was actually the average of all the guesses of all the people, and this has been termed wisdom of crowds. So we use methods that are related to this in order to combine many answers from different people. So if you get one person who's behaving a little differently or in an unexpected way, that kind of gets washed out. Taigi, Pietro kalba apie metodus, kaip pagerinti tokių žaidimų, tokių staltinių mokslinių tyrimų rezultatus ir kaip išvengti sukčiavimo. Ir jis pasakojo apie tai, kad galbūt studentiškas pokštas nėra toksai žalingas, tačiau žmonės iš esmės yra nelabai nuspėjami, o mokslinių tyrimų standartai yra gana aukšti, ypač biomedicininiuose tyrimuose, tai yra gan svarbu. Tad jie naudoja eilę statistinių metodų, taip vadinamosios minios išminties metodus, kuomet daugelio žmonių atsakymai yra sukombinuojami į vieną ir tasai vidurkis, jis yra gan daug tikslesnis negu paskiri spėjimai, paskiri atsakymai. Tu, Simona, pati žinai, kas tai yra per metodas? Matematiškai šiuo atveju ne, tačiau ko gero, kad tai kažkoks vidurkis, galbūt pasvertas vidurkis, galbūt žmonės renka kažkokią tai reputacijos taškus ir tuomet žmonių, kurie turi daug reputacijos taškų, atsakymai yra pasveriami labiau, tai yra jie svarbesni. Tačiau aš jas spėliauju. Svarbu, bet tiek aš džiaugiuosi, kad tu atėjai versti, nes aš būčiau nesugebėjęs to išversti taip gerai, kaip tu taip padėjai. Okay, you wanted to say something else. Yeah, there's another aspect to this, I think, which is also interesting, and that is that we built this system so that patients with Alzheimer's disease, and maybe in the early stages of the disease, would be able to play the game. Because we want people to be able to have an impact on their own possible treatment. It's not only helps advance the research, but it's an empowering opportunity for patients and caregivers of Alzheimer's patients. So in order to do this, we realized that Alzheimer's patients sometimes have drops in their cognitive function later in the day. This is called sundowning. You know, as the sun goes down, this kind of thing happens. So we actually monitor our players in real time to see how they're performing, and then when we combine each player's answers with other players, we use kind of a weighted average. If someone's having a bad day, then we might not count their answer quite as much as someone else. Or if somebody decided to have a beer while they're playing, well, we might need to adapt to that. That also solves another problem, which is actually quite prevalent in these kinds of games when people are playing for the first time, which is that people are afraid they're going to mess up the research data if they make a mistake. And some people will walk away from the game for that reason. In our case, we have it set up so it's really kind of
impossible to ruin the research data. So we wouldn't want anyone to walk away from the game for that reason. You do the best you can, and no matter how well you do, you'll always be making some contribution. Pietro toliau pasakoja apie metodus, kuriais tokius telktinių tyrimų rezultatai gali būti padaromi tikslesniais ir atitikti mokslinių tyrimų standartus. Ir jis norėtų pateikti vieną pavyzdį apie tai, kad jie siekia įtraukti pačius Alzheimerio pacientus į šiuos tyrimus, sukurti sąlygas jiems patiems dalyvauti ir kažkaip dalyvauti savo ligos tyrimuose, galbūt padėti kartu sukurti potencialius gydymo būdus. Tačiau Alzheimerio pacientai dažnai patiria tokį kognityvinių gebėjimų svyravimą dienos metu. Tarkime, antroje dienos pusėje jiems pasidaro sunkiau dirbti, jie daro daugiau klaidų. Todėl jie realiu laiku stebi žmonių rezultatus ir jeigu jie mato, kad kažkuris dalyvis pradeda šiek tiek atsilikti, daryti klaidas, jie jo atsakymus pasveria mažesnių svorių ir jie mažiau svarbus galutiniame rezultate. Ačiū. Padarom dar trumpą muzikinę pertrauką, būtinai pratęsime pokalbį. Primenu, kad verčia mums puikiai ir aš labai džiaugiuosi, kad tai daro, nes tikrai geriau išmano šios terminus Simona Bekeraitė, o verčia į Human Computation Instituto direktorių Pietro Michelucci. Порывы к шую, локой, на вас и бог, сара.
Kartais smagi pramoga gali virsti skaudžia problema ir pralošti galima ne tik svajonės. Jei negali kontroliuoti savo potraukio lošti, pateik prašymą apribojusių savo galimybę lošti asmenų registrui, kuris užkirs kelią patekti į lošimų organizavimo vietas bei lošti internetu. Visą informaciją gali rasti interneto svetainėje lpt.lt. Nepralošk savo gyvenimo. Rūpinkis savimi, nes tu esi reikalingas savo šeimai ir visuomeniai. Greičiau. Greičiau. Dar greičiau. Jūs girdite greičio mėgėjo laidotuvių maršą. Rinkis gyvenimą, o ne greitas laidotuvės. Lietuvos automobilių kelių direkcija prie susisiekimo ministerijos.
20 minučių iki 17 valandos yra likusios. Pas mūsų studijoje šią valandą Human Computation iš Jungtinių Valstybių instituto direktorius Pietro Michelucci. Jis yra autorius tokio labai įdomaus projekto. Yra toks žaidimas, Stall Catchers, vadinasi, kurį žaistami žaidėjai visame pasaulyje gali tiesiog prisidėti prie Alzheimerio lygos tyrinėjimo. Simona Bekeraitė mums padeda susišnekėti su Pietro. Ir dabar pakalbėsime toliau apie tą kompiuterinį žaidimą. Aš pasiteirausiu pirmiausiai, ar pačiam jam yra įdomus šis žaidimas. So, Pietro, do you like yourself, your game, playing it? There are times when I get addicted to the competitive aspect of the game. So I've participated in some of our own competitions for a bit, and I do enjoy that. But you know, it's like the plumber with the leaky pipes. You spend so much time working on the game that you never have enough time to play the game. Kartais man kyla azartas ir aš varžausi, nes žaidime yra ir įdomus vačybų aspektas, žaidėjai rinktiniauja, kas rinks daugiau taškų, tačiau aš dažniau jaučiuosi kaip santechnikas stovintis prie kiaurų vamzdžių sistemos, kadangi tiek laiko skiriu žaidimo kūrimui ir vystymui, kad nelabai turiu kada jį žaisti. Why do you need a game to involve people in such projects? Because it sounds similar to, I don't know if you know about the project like SETI, it was looking for aliens, where people just borrow the computers to be used as a resource machine to make some bigger projects. But here, it's not like people are borrowing just counting machine for you, it's like you ask people to play. Why? Yeah. Kodėlgi reikia žaidimo, kad žmonės susidomėtų šiais tyrimais. Tarkime, šiek tiek anksčiau buvo toks projektas at home, kurio metu žmonės tiesiog skolina savo kompiuterių atmintį, savo kompiuterių procesorius tam, kad būtų ieškoma potencialių nežemiškų civilizacijų signalų. O šis žaidimas šiek tiek skiriasi, gal galite papasakoti, kuo ir kodėl. So this is a wonderful question. So SETI at home was, as you described, building a supercomputer out of many, many home computers in order to do lots of computation and hopefully find an extraterrestrial signal. It's interesting because that project is actually an ancestor of ours. So the Stardust at Home project was about a NASA mission where they flew a spaceship through the tail of a comet, and they collected some dust from the tail of the comet, brought it back to Earth, and the dust was embedded in this substance called aerogel. And in order to find those dust particles, they had to take a million pictures of the aerogel and sort through those. Well, the scientists realized this was going to take 100 years for them to do in the lab. So the scientist responsible for that project happened to be at the same university as the one who created SETI at home. In fact, they knew each other. So this was Andrew Westfall at Stardust at Home who went to David Anderson and said, hey, you know that thing you did with a volunteer computing? Can we do something like that for volunteer thinking? So this is really the pioneering project, or one of the pioneering projects. It launched in 2006. So fast forward 10 years, and then what we found is that the same interface that they used to look for these dust particles in the aerogel could be applied to the imagery from the Alzheimer's data. And in fact, Andrew Westfall graciously joined our research team to help us adapt their platform to Alzheimer's research. And apart from seeing that very close correspondence, he also had a personal connection to the disease. He lost his father to Alzheimer's disease. So, getting back to your original question. Maybe some time for translation, sure, if you won't forget it. Taigi, tai buvo nustabus klausimas, anot Pietro. Reiškia blogas. Kadangi SETI at Home projektas, kurio metu paprasti namų kompiuteriai buvo sujungti į vieną didelį paskirstytą superkompiuterį, buvo iš tikrųjų Stall Catchers ir panašių žaidimų protėvis, kadangi po SETI at Home buvo vykdomas kitas NASA mokslininkų projektas Stardust at Home, kurio metu mokslininkai rodė žmonėms iš
kometos uodegos parvež tų dalelių, kurios buvo įstrigusios aerogelyje nuotraukas ir prašė žmonių tas dalelės identifikuoti ir pažymėti, kadangi vėlgi jiems būtų labai daug dešimtmečių užtrukę tai daryti patiems. Na ir tas pats mokslininkas Andrew Westphal, kuris šį projektą paleido 2006 metais, kaip ir bendradarbiavo su Pietro ir kitais, paleidžiant Stall Catchers ir jie netgi šiek tiek naudojo tą pačią programinę įrangą. Andrew Westphal taip pat turi ir asmeninį ryšį su šio projektu, kadangi jis prarado savo tėtį ir Alzheimerio lygai. Okay, so can you continue now? Sure, so this brings us to this question of why did Andrew Westphal go to David Anderson and ask for this instead of another supercomputer to solve the same problem? And this is part of the question we try to answer in the crowdsourcing science, which is which problems are better suited to humans and which are better suited to machines, and how do we build partnerships that combine the machine capabilities with the human capabilities in the right ways? So we feel an ethical obligation to not ask humans to do a task that a machine could do. We don't want to waste people's time. With the Alzheimer's data, we use the best artificial intelligence and machine learning algorithms available to try to solve this problem. And they were about 85% accurate, which is not bad, but not good enough for the research. So ultimately, we realized that we needed humans to do this work, and that suggested taking a crowdsourcing approach. Taigi, šio projekto metu jie nusprendė pakviesti žmonės dalyvauti labiausiai dėl to, kad jiems kilo klausimas, kurios problemos geriau sprendžiamos žmonių, o kurios mašinų. Na, ir jie bandė spręsti šio tyrimo metu, bandė apdoroti šio tyrimo metu gautus duomenis geriausiais mašinų mokymosi dirbtinio intelekto metodais ir pamatė, kad jie yra tikslus tik tai apie 85% visų atvejų, kas yra per mažai moksliniams tyrimams. Jie bandė išspręsti šią problemą naudodami programinius metodus, tačiau vien tam, kad nešvaistyti žmonių laiko, tačiau pamatė, kad žmonės tai darytų žymiai geriau, todėl buvo nutarta prašyti žmonių paskirstyti savo gebėjimus, šiek tiek suteikti savo mąstymo laiko tokiam projektui. So it seems that people, even though that, as you mentioned, they sometimes like drinking beer and then do the job, they provide better results than machine in such cases. Taigi pasirodo, kad žmonės, net jeigu jie ne visą laiką gerai dirba, galbūt kartais mėgsta išgerti alaus arba pavargsta, jie vis tiek kartais būna naudingesi negu kompiuteriai. So the first thing we had to do, of course, was to test whether or not that was true. So when we first created the platform and we had people playing the game, we were using the data to answer that question. We actually had data where we already knew the expert answers, and we took the crowd-generated data and compared that to the expert answers. And at first, it wasn't a good fit, so we had to fine-tune the system and figure out, well, how many people do need to look at the same blood vessel to get an expert-like result? And eventually, we were able to establish this sort of magic number of 20 people have to look at one vessel. Žaidimo pradžioje, projekto pradžioje, jie, žinoma, testavo savo rezultatų kokybę ir jie bandė palyginti žmonių, paprastų žmonių gaunamus rezultatus su ekspertų apdorotais duomenimis. Ir tie taip pat jie bandė nusatyti, kiek žmonių vidutiniškai turi pažiūrėti tą pačią nuotrauką, kad duomenų kokybė būtų palyginama tam, ką gauna specialiai apmokyti ekspertai. Ir jie taip pat atėjo prie išvados, kad apie 20 žmonių pakanka tam, kad atsakymai būtų ekvivalentus ekspertam, profesionaliam mokslininkam. Okay, so let's make another pause and then we'll be back. Padarom dar vieną muzikinę pertrauką. Studijoje pas mus vertėjas Simona Fekeraitė ir taip pat Human Computation iš Jungtinių Valstijų instituto direktorius Pietro Michelucci. Falling apart, didn't think that I could lose. I wouldn't really care for something more. But you woke me up. Yes, you woke me up. And I don't need myself to start a
Minutės iki 17 valandos, čia Crooked Colors darbas Perfect Run vis dar skambo, mes šnekamės toliau su Pietro Michelucci, jis yra Human Computation iš Jungtinių Valstijų direktorius ir kalbamės apie jo kuriamą programą, mums padeda Simona Bekeraitė iš technariumų. Let's talk about the future of the games Stall Catchers, is there ending point? Where you can say that everything is done with this game, it's played all the way, and there is nothing more to do. Taigi mes kalbame toliau apie mokslinį tyrimų žaidimą Stall Catchers, skirtą Alzheimerio lygos tyrimams. Ir Pietro klausė, ar yra kažkoks tai taškas, kada jau bus galima sakyti, kad šis žaidimas yra sužaistas ir daugiau nieko nebėra ką daryti. I don't know if ever really end points in disease research. But there are milestones. So if you're lucky and you discover a treatment that works, the next step is always to find a safer version of that treatment or a more effective version of that treatment. And there are many different ways to attack Alzheimer's disease, in terms of the prevention and the treatment of symptoms and possibly even something that reverses the disease process that's causing the symptoms. So I think there's much work to be done that could be done through stall catchers. But we do have some very prominent milestones. Taigi, vargu ar galima sakyti, kad yra kažkoks galutinis taškas ligų tyrimuose. Net
net jeigu pavyksta kažką išsiaiškinti, pavyzdžiui, kas sukelia ligą, vis tiek reikia ieškoti gydymo būdų, tada jos tobulinti, daryti jos saugesniais ir efektyvesniais. Taigi, kaip jau minėjau, nėra tokių baigtinių taškų, yra tik tai vadinamieji slenkščiai ar ribos, kurias galima praeiti. Ir tarkime, Alzheimerio lygos tyrimuose vienas iš tokių svarbių dalykų būtų simptomų panaikinimas ir galbūt būklės pagerinimas, simptomų atsakymas atgal. Tai dar yra likę daug darbo. So I think the key milestone is today there's no effective treatment for Alzheimer's disease, and our goal of course is to support the discovery of such a treatment. And at the rate at which the work was being analyzed in the lab, it would have taken possibly decades to get through all the data. By crowdsourcing it through this online game Stall Catchers, So today, Stall Catchers is operating about at the same speed as a lab technician, but it has the advantage that it never sleeps, and it doesn't take weekends off either. So overall, we're working faster than the lab, we're advancing the research faster than the lab could, but we have about 5,000 users today. We believe that if we could grow our user base to about 30,000 players, that we could potentially do all the analysis needed to get to a potential treatment target in just a few years instead of decades. Kaip šiuo metu nėra žinoma jokio efektyvus Alzheimerio lygos gydymo būdo. Ir mokslinių duomenų apie ją yra prikaupta tiek, kad šios duomenys išanalizuoti užtruktų dešimtmečius. Ką daro apie 5000 EyesOnALZ žaidimo savanorių, jie duomenys apdoroja maždaug tokiu pačiu greičiu, kaip tai darytų žmogus laboratorijoje, tačiau šie savanoriai niekada nemiega, kai juos visi sudėdė aplinkui visą pasaulį, jie nepasiima laisvadienių. Ir vienas iš Pietro tikslų yra pakelti šių dalyvių skaičių iki 30 000, nes tada manoma, kad visus duomenys pavyktų apdoroti per keletą metų ir galbūt pasiekti, rasti potencialių gydymo būdų. So I just wanted to add that one of the reasons why I'm excited to be here speaking to a Lithuanian audience is that my colleague that I mentioned earlier, Egle Maria Ramanauskaita, has been building awareness in Lithuania about citizen science projects, and we've already seen groups in your country who are starting to latch on and participate and contribute to these efforts that have worldwide impact. So the opportunity to speak about this particular project to your audience is really wonderful opportunity to get more people to play the game. And so if anyone does want to try the game, you go to stallcatchers.com. And there's a tutorial. It takes about a minute to look at this tutorial that explains how to play the game, and then you start right away. And again, I think the most important thing to remember is that you can't break it. You can't mess up the data. You just do the best you can and have fun with it. So I hope someone out there listening might give it a try. Viena iš priežasčių, kodėl aš džiaugiuosi būdamas Lietuvoje ir galėdamas jums kalbėti, yra tai, kad mano kolega Eglė Marija Ramanauskaitė jau kurį laiką dirba Lietuvoje ir skatina žmonių dalyvavimą piliečių mokslo arba visuomenės mokslo projektuose. Jau Lietuvoje kūrėsi grupės, kurios dalyvauja Stall Catchers žaidime ir jiems rungtyniauja ir renka mokslinius duomenis. Ir mano vienas iš tikslų yra paskatinti kuo daugiau žmonių dalyvauti šiuose žaidimuose. Jeigu jūs susidomėjate, jeigu ką nors iš manęs klausančių yra įdomu, kviečiu nueiti į puslapį stallcatchers.com. Tenais rasti trumpą mokomąją medžiagą. Na, jums išmokti žaisti šį žaidimą užtruks gal minutę. Ir tikimės, kad kažkas iš klausančių susidomės moksliniais tyrimais žaidimo būdu. Ir taip prasidės prie visos programos. Pietro, I am very grateful for you to coming here. Thank you very much. Wish you the best luck and I hope the more people will come and play your game. Thank you very much for coming here and explaining everything. Thanks so much for having me. Tai dėkoju Pietro už tai, kad atvyko, pasidalino apie savo žaidimą, viską papasakojo. Tai ne tik jo žaidimas, visa komanda prie jo dirba. Pas mūsų studijoje buvo Human Computation Instituto direktorius, mokslininkas
mokslininkas iš Jungtinių valstijų Pietro Michelucci, o susikalbėti su juo mums padėjo Simona Bekaraitė. Ačiū tau, Simona, taip pat už vertimą.